Lietuvos krepšiniui 90. Šią vasarą vietos Lietuvos jaunučių vaikinų rinktinės dvyliktuke siekia ir trys garsių krepšininkų sūnus. Kartu su 16-mečių rinktinės kandidatais jau kelias savaites sportuoja Gintaro Einikio sūnus Aidas bei Gintaro Šerkšno sūnus Mantas. Neseniai prie rinktinės prisijungė ir geriausio visų laikų Lietuvos krepšininko Arvydo Sabonio sūnus Domantas. Tėvų pėdomis sekantis jaunieji krepšininkai teigė labai norintis tapti profesionaliais žaidėjais ir džiaugiasi sulaukiantis patarimų iš daug patirties sukaupusių tėvų. Visi visada po kiekvienų varžybų kažkokį patarimą duoda, kažkokią klaidą pasako ir stengiasi ataisyti. Ar pas kaip krepšininko sūnus jau kažkokia tai pareiga toliau tęsti tą krepšinio tradiciją šeimoje? Žinoma, visada kiekvienas, turbūt ir Aidas nori tapti krepšininkui ir visi kiti, kas dabar sportuoja, ir Domantas Sabonio sūnus, turbūt visi taip pat nori tęsti tą krepšininko karjerą kaip ir tėvą. Nemažiau svarbus vaikinams yra ir marškinėlių numeriai. Jie pasirinko tuos skaičius, kurie per visą karjerą lydėjo jų tėvus. 14 numeris turbūt neatsitiktinai pasirinktas, ar ne? Nežinau, gavau 15 ir apsikeičiau 14. Taip gavos. Lyg ir tėtis žaidė su 14, ne? Jo, žaidė. Ar galbūt sieksi to numerio, kad pats rungtyniautum su juo? Gal ir norėčiau. Tiek žaidžiu 11 šiaip, bet jis Sabonis yra, tai jeigu pateiksiu, tai būtų malonus 14. Visi trys vaikinai jau žino, ką reiškia atstovauti nacionaliniai komandai ir vilkinti jos marškinėlius iškovoti medalius. Praėjusią vasarą Domantas Sabonis, Aidas Einikis ir Mantas Šerkšnas pateko į Lietuvos 15-mečių rinktinės dvyliktuką ir kartu su ja triumfavo Turkijos Trabzono mieste vykusiame jaunimo olimpiniame festivalyje. Šiemet patekti į nacionalinę komandą jie nori dar labiau. 16-mečių Europos čempionatas Liepos 19-29 dienomis bus surengtas Lietuvoje. O žaidimas namie vaikinams suteiks papildomos motivacijos. Šį sezoną atrodo geresnis rezultatus rodžiau. Tikėjausi, labai norėjau patekti ir tai čia esu. Tai trenerių skambutis nebuvo didelė staigmena, ar ne? Buvo ir staigmena, bet ta prasme gera buvo. Kai paskambino, sužinojau, kad patekau, labai apsidžiaugiau. Bet staigmena buvo iš tiek. Labai labai norisi patekti, nes Lietuvoje čempionatas daug žmonių matys. Šiaip. Lietuvos rinktinė Europos jaunučių čempionate kovos C grupėje kartu su Serbijos, Vokietijos ir Slovenijos bendramžiais. Lietuvos krepšiniui 90.